Praėjusią sekmadienį Ingrida ir Ovidijus tradiciškai atsidūrė balsavimo lentelės apačioje ir vos nepaliko projekto. Šį kartą dėl prasto rezultato Ingrida apkaltino save. Aš esu perfekcionistė. Pradėkime nuo to. Ir savo klaidas aš save pati pabaru. Ir tą dieną jų buvo tiesiog per daug, kad galėčiau savo atleisti. Po pasirodymo ji buvo įsitikinusi, kad šis vakaras jų porai paskutinis. Aš jau buvau su tuo susitaikiusi ir negi jau praktiškai susidėliojau tekstą, ką aš norėčiau pasakyti, kam aš norėčiau padėkoti už viską. Regi su pralaimėjimu buvo susitaikęs ir Ingridos partneris Ovidijus. Tai tiesiog kiekvieną kartą mes lentelės apačioj, tai kažko daug ir nesitikim. Kaip manai, kodėl? Net nežinau, kodėl. Nežinau jokių priežasčių, kodėl taip yra. Tačiau paskutiniu momentu žiūrovai mobilizavosi ir savo balsais padovanojo porai dar vieną šansą. Dar vieną galimybę pasirodyti ant parketo. Įvyko stebuklas. Tikrai aš taip ir pagalvojau, kad įvyko stebuklas, kad žmonės iš tikrųjų neleido mums iškristi. Puikiai suprasdami, kad šis sekmadienis gali būti paskutinis, Ingrida ir Ovidijus neišlindo iš repeticijų salės. Tikslas – tobulas pasirodymas. Paklaustas, ar nenorėtų kreiptis į žiūrovus ir paprašyti jų balsų, Ovidijus buvo principingas. Verkiančio neišvysit, neprašysiu nei vieno balsuot. Kaip jau kažkada minėjau, per prievartą geras niekam nebūsi. Kai kam sekasi, paprašo ir žiūrėk, pirmoje vietoje atsiduri. Aš jiem linkiu sėkmės, jeigu jie išsiverkia šitus balsus, o ne šokį juos užkariauja žiūrovo, tai sėkmės, verkiant. Ar pavyks šį kartą Ingridai ir Ovidijui užkariauti žiūrovus ir komisiją, išvysime netrukus.